Didžiuojamės remdami Lietuvos moksleivių krepšinio lygą. Lietuvos krepšinio federacijos organizuojamas projektas Talentų U15 karta pradeda jau trečiąjį sezoną. Lietuvos krepšinio specialistai 5 Talentų U15 karta stovyklose dirba su projekto atranka įveikusiais jaunaisiais talentais. Apie Talentų U15 kartą projektą plačiau papasakojo Lietuvos jaunimo rinktinių vyriausiasis treneris Rolandas Radvila ir buvę projekto dalyviai Dovydas Gedraitis ir Dalia Donskichytė. Reiškia, šitas projektas skirtas tiem vaikinukam ir merginom, kurie kitais metais sekančiais jau žais Europos čempionatė. Jaunučių. Tai čia turim keletą tikslų. Visų pirma, tai yra labai svarbu jaunam krepšininkui ar krepšininkei duoti dėmesio. Kai pasakai, kad tave stebi, tavim rūpinas, labai jų padidėja motyvacija, stimulas siekti ir panašiai. Ką mes matom, tai yra, jie būna, ką tai reiškia motyvacija, net per atranką, kai mes kelbėm atranką į šitą projektą. Ir šiemet ir pernai, pavyzdžiui, atvažiavo visi iki vieno, net kas negalėjo su trauma atvažiavo vis tiek, kad aš dalyvausiu, aš galiu, slepia, kad serga, kad temperatūra, kad trauma. Reiškia, vienas iš tikslų motyvacija, sakykim, tikrai didelį ir mes džiaugiamės, kad gali motyvuoti, sakykim, ir vaikinukus, ir mergaites. Vat pasukti link krepšinio aukštesnių lygio. Antras mūsų dalykas, tai yra juos stengtis po truputį paruošti aukštesnių lygio varžybo. Tai yra, kad jie jau kitais metais atvažiuotų į Europos čempionatą, jie nesijaustų jau naujokais, kad čia pirmas tik žaidžiam ir panašiai. Į stovyklas kviečiama 12 stabilių, kurie atitinka atrankos reikalavimus. Ir sakykime, atrenkam po 12 berniukų ir mergaičių, plus po 2 rezervinius krepšininkus ir vaikinų ir merginų. Tai mes turim po 5 stovyklas metų eigoje ir gale turim Ramūno Šiškausko tarptautinį turnyrą. Treneris Radvila išskyrė, jog vieni pagrindinių projekto atrankos kriterijų yra individualūs techniniai gebėjimai, orientacija aikštėje, situacijos skaitimas ir suvokimas, fiziniai gebėjimai ir perspektyvos numatymas. Treneris pokalbio metu išskyrė ir kitus atrankos aspektus. Atrankoje galiu pasakyti, mums rezultatai moksleivių lygos tikrai ne pagrindinis rodiklis. Mes čia žiūrim labai labai daug dalykų. Pirmas dalykas, aišku, yra charakteris, noras, kaip jis pats nori tobulėti, bendraujam ir su treneriais. Tikrai ne paskutiniai vietoje yra antropometriniai duomenys, nes patys suprantate, jeigu bus du vienodi vaikai, vienas aukštesnis, kitas žemesnis, o jų gabumai vienodi, savaime suprantama, kiekvienas treneris rinksis kurį. Aukštesnė, va žiūrim ir šitos. Kitas dalykas, kuris labai įdomus ir kuris labai pasiteisina, mes kviečiame geriausius mūsų Lietuvos trenerius ir labai norėčiau padėkoti mūsų treneriam, kurie tikrai nuoširdžiai padeda, taip pat prisideda, kaip aš sakau, va už metų kažkuris žais ir jeigu ką laimės, sakysiu, va treneri, čia ir jūsų ranka yra pridėta, nes ir jūs prisidėjot, kad tas vaikinas ar mergaitė žaistų Europos čempionate, ir galbūt net ir laimėtų kokį tai medalį. Kaip pavyzdys, va dabar va, šiais metais mūsų jau pirmoji laida dalyvavo Europos čempionate. Tikrai turiu pasidžiaugti, laimėjom medalius, sidabro medalius laimėjo mūsų U16 vaikinų rinktinį, o Dovydas Gedraitis buvo išrinktas net į top Europos penketuką. Merginos pasiekė taip pat geriausią rezultatą iš visų rinktinių, jos, liaudiškai pasakyčiau, prisikas iki 6 vietos, kur mums tikrai jau aukštas rezultatas. Na, šis projektas tikrai puikiai organizuojamas, manau, puikios sąlygos, puikūs treneriai, iš įvairių miestų sukviesti dalyviai, susibendrauji tiesiog, na, labai šauni patirtis, manau. Galbūt, na, daugeliu jūsų tai buvo kaip ir paspirtis toliau sportuoti, siekti būsimos profesionalo karjeros? Na, be abejo, manau, čia toks, ką žinau, kaip projektas, galima pasakyti, kuris duoda daug žinių, tiesiog kaip ir konkurencija su kitais, nes yra daug vaikų norinčių galbūt patekti šitą projektą ir tiesiog to kaip motyvacija sportuoti toliau. Šis projektas iš tikrųjų man labai patiko. Kiek aš pasakau visom savo draugiam apie šį projektą, tai visos, kas yra vyresnės,
ir kas nepateko į tą projektą, labai liūdi, nes tikrai tas projektas davė labai daug įgūdžių man, bent jau. Ir tikrai labai buvo smagu pasibūti su visom iš kitų miestų žaidėjom. Aš įsivaizduoju, toks neblogas stimulas ir ateities karjerai, ir neužveda toliau sportuoti krepšinį. Taip, tikrai mane užveda ir norisi dar daugiau dalykų išmokti naujesnių. Rekomenduoju labai stengtis patekti į šį projektą, nes tikrai labai įdomu. Ir visat, kai pasibaigia viena stovykla, tu nori patekti į kitą ir lauki jos. Didžiuojamės remdami Lietuvos moksleivių krepšinio lygą.